Pavasariškai džiaugsminga Triumfo arka kviečia savo gerbėjus į šventinius padėkos turo koncertus Vilniuje, Šiauliuose, Panevėžyje ir Kaune. Pačias gražiausias arijas jums dovanos auksiniai Lietuvos balsai su Kauno simfoniniu orkestru ir dirigentu Modestu Pitrėnu. Triumfo arkos pavasaris prasideda. Renginį organizuoja Lietuvos nacionalinis radijas ir televizija, Kauno simfoninis orkestras, Kauno Dariaus ir Girėno sporto centras. Pagrindinis turo remėjas – Daumantų skonio meistrai. Bilietus platina tiketa Kaune bilietai LT.